Po galais, kas čia vyksta? Laimėjau jau prieš 3 priešininkus, todėl turėčiau grįžti į savo pasaulį. Dar ir Mičia dingo. Pagaliau pasiekė šią vietą išrinktasis kary. A? Ką tu nori to pasakyti? Kalbi tik moksliškai, kad nieko nesuprantu. Viskas iki šiol buvo tik dėl dvikovos su šiuo asmeniu. Asmeniu? Asmeniu, kuris sukūrė baltą išlikimą. Turi galvoje asmenį, kuris įtraukė mane čia? Taip. O Mičia, ji buvo įtraukta kartu su manimi. Asmuo, kuris pasirinko tave. Mičia. Mičia pasirinko mane? Ką čia kalbi? Juk aš buvau įtrauktas kartu su ją. Kažkas čia ne taip. Tai tiesa? Mičia? Aš pasirinkau tave. Kodėl tu su tokiu kostiumu? Supratau, čia naujas palaikymo kostiumas. O tau tinka ši apranga? Ką tu turi galvoje? Ką jūs čia darot? Panašu, kad nieko nesupranti. O ką turėčiau suprasti? Takeši, turi kauti su manimi ir laimėti. Kauti su tavimi? Pala. Tai reiškia... Taip, aš paskutinė tavo priešininkė. Vadinasi, asmo, kuris visą tai sukūrė, esi tu? Bet juk mes pradžioje kovėmės. Tai buvo tik mokomoji dvikova. Tačiau dabar aš kovosiu iš visų jėgų. Iš visų jėgų? Pirma išklausyk. Jei pralaimėsi, niekada negrįši į savo pasaulį. Niekada negrįšiu? Ir niekas nepadės tau. Tu gali pasikliauti tik savo jėgomis. Jei nori grįžti, kaukis rimtai. A? Tai pirmoji Vei Švarc dvikovo arena? Tik dabar jį pasikeitus? Aišku, nors susidariau su daug neįtikėtumų, šis neįtikėčiausias. Kodėl turėčiau kauti su Mičia? Supratau, jei jau taip, laimėsiu!